Sveiki visi, šiame video papasakosiu apie metalinės ir medinės sijas, kurias montavome ant monolitinių pagalvių. Visus darbus atlikome patys, nemažai padėjo abiejų tėčiai ir dar samdėme kranas joms užkelti. Mūsų namo projekte buvo numatytos dvi plieninės sijos, viena garaže, kita bendrojoje erdvėje. Užsakėme HEA 220 sijas, bet teko pirkti ilgesnes nei mums reikia, nes 12 metrų sija galėjo pjaustyti tik po 6 metrus. Viena sija buvo numatyta apie 6,50 m, tai mums būtų neužtekę 6 metrų gabaliuko, tad teko pirkti dvigubai ilgesnę. Likutį pardavėme, tai kaip ir nieko baisaus, bet vis tiek sumoje permokėjome, nes pardavėme pigiau nei pirkome. Tad siūlytume atkreipti dėmesį numatytus sijų ilgius ir pasižiūrėti, ar nereikės dėl keliasdešimt centimetrų pirkti dvigubai didesnio gaminio. Gal įmanoma pakoreguoti sieną, gal surasti kitą sprendimą. Garažo siją nutarėme pailginti, o ne durti metalą ir medį, kaip buvo numatyta, ir vientisą 9 metrų ilgio siją dėti virš garažo ir sandėliuko, jog nebūtų skirtingų medžiagų ir jungimų. Sijų galuose Pauliaus dėdė pritvirtino metalines standžias briaunas. Pastebėjome, jog vakare sija ant vidurinės sienos glaudėsi pilnai, o dieną pakildavo maždaug 5 mm nuo gaunamo tiesioginio karščio, todėl vidurio neviriname, bet planuojame tai padaryti. Vėliau nugruntavome sijas baltais antikoroziniais dažais, tai pati sija įkaisdavo šiek tiek mažiau. Naudojame kelių rūšių medinės sijas. Ta, kurią matote dabar, klijavome patys su poliuretaniniais klyjais, suklijuojant atskiras lentas. Ja Paulius darė aukštesnį ir storesnį, nereikėjo, kad būtų dar tvirčiau. Ilgąją siją virš terasos iš pradžių darėmės patys, kaip ir matyta prieš tai, bet po to įsigijome gamykliškai klijuotą. Buvo nedrasu naudoti savo darbę siją, nes jį bus lauke ir gaus didesnės apkrovas, tad spjovėme į sugaištą laiką, kurios susigaišo daug ir visai netyčia gal diena prieš sijų kelimą atradome centimetrų žemesnį ir ilgesnį, nei mums reikia siją. Kažkoks klientas jos atsisakė, tad pardavė mums. Po medinėmis sijomis padėjome hidroizoliacinę plėvelę. Po ją ir virš jos pripylėme poliuretaninių klijų, kad sija gultų visų plotų. Iš šonų sumontavome metalinės plokštelės ir kampus, kad sija būtų pritvirtinta prie monolitinės pagalvės. Šiam kartui tiek, kitą kartą bus trumpas video apie mūrlotus. Jeigu turite kažkokių klausimų, drąsiai rašykite komentaruose ir laukiam jūsų reakcijos.